švelniai palieskim ją lūpą. Karti, karti, degtinė, karti, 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 degtinė, karti. Užvalgyk vatos, tai nebus karti, užvalgyk vatos, tai nebus karti. Nu jo, kaip sakoma, gražų vyrą ir smerglys puošia. Boružėlė, atliekama jubiliejinį 1871 su pusę kartą daina su reklaminiais elementais. Boružėlė septintaškė, la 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 la, panaši į mažą braškę, la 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 la, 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 bom bom. Boružėlė lipa delnų, la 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 la, jai atrodo kopia kalnų, la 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 la, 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 bom bom. Solistas Repatriarchas Džiumdžiumas Tindriuška, genties vadas. Am, niam, niam, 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 bo. Lietuvių liaudies daina, išėjo tėvelis į mišką ir negrįžo. Daina sukurta sunkiais pokario metais, 1985 po įsako. Išėjo tėvelis į mišką ir nutilo dainos mylimoj Dzūkijoj. Pamatė tėvelis, stovi malūnas prie kelio, saulė seniai vakaros, verda naminė senelis, įdėjo jisai ant valdžios. Šį vakarą jūs linksmino Vilniaus valstybinio universiteto teisės fakulteto studentai Valdas Vižinis LTSR, Gintaras Ruplėnas LTSR ir Arūnas Valinskas VLKJS.